Possible to like have half the lights on? All or nothing. What a waste of energy. Sako, eikvoja daug energijos, jeigu visas paimtų. Taip, bet neturi. What do you want? Full or as it is? Klausia, kaip jūs norėtumėt, pilnu ar tai kaip dabar yra? You didn't know it before, did you? I noticed it. Anyway, we will see if we can read this. His Holiness Dhirasanta Maharaja ki Jai! So
This morning we're reading from Canto 4, Chapter 6, text 41. Taigi šį rytą skaitome ketvirtą giesmę, 6 skyrių, 41 klausimą. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Tata Puri Siddha Gana Mahur Sibir. Yevai Samatat Anunilalohitam. Namaskrita Prasasanka Sekaram. Krita Pranamam Prahashan Ivat Mabu. You want to read? No? Tatapare Siddhagana Maharshivir Yevai Samantananda Lohitam Namaskrita Prahasha Shanka Shekaram Krita Pranamam Prahasam Vivatmabhu Tatase Siddhagana Maharshivir Yevai Samantana Lohitam Namaskrita Prahasha Shanka Shekaram Krita Pranamam Prahasam Vivatmabhu Vaishnavis. Tatapare Siddhagana Maharshivir Yevai Samantana Lohitam Namaskrita Prahasha Shanka Shekaram Krita Pranamam Prahasam Vivatmabhu Tatapare Siddhagana Maharshivir Yevai Samantana Lohitam Namaskrita Prahasha Shanka Shekaram Krita Pranamam Prahasam Vivatmabhu Tatapare Siddhagana Maharshivir Yevai Samantad Anunila Lohitam Yevai Samantad Lohitam Namaskrita Prahasha Shanka Shekaram Namaskrita Prahasha Shanka Shekaram Krita Pranamam Prahasam Vivatmabhu Krita Pranamam Prahasam Vivatmabhu Word for word. Oh, sorry. Carry on. Namaskritam
Word for word. Pažodinis vertimas. Should I read all? Okay. Tata, taip, apare, kiti, siddhagana, siddhos, maharishibhi, kartu su didžiais išminčiais. Jie, kas, vai, tikrai, samantat, iš visų pusių, anu, paskui, nila lohitam, viešpati Šiva, namaskrita, nusilenkus, praha, tarė, šašanka šekaram, viešpačiui Šivai, krita pranamam, po to, kai jam nusilenkė, prahasan, šypsodamasis, Iva, kaip, atmabuh, viešpats Brahma. Šilos Prabhupados vertimas. Narada ir kiti su viešpačiu Šiva sėdėjusiai išminčiai taip pat garbingai nusilenkė viešpačiui Brahmai. Viešpačiui Šivai, Naradai ir kitiems išminčiams išreiškus savo pagarbą, viešpats Brahma šypsodamasis kreipėsi į viešpatį Šivą. Ir komentaras. Viešpats Brahma šypsojosi, nes žinojo, kad viešpačiui Šivai lengva įtikti, bet lygiai taip pat lengva ir jį užrūstinti. Jis baiminosi, kad Akšos įžeisto ir neseniai žmonos netekusio viešpatės Šivos rūstybė dar netlėgo. Jis šypsojosi, norėdamas paslėpti savo baimę ir kreipėsi į viešpatį Šivą tokiais žodžiais. I think we can read a few more verses here. Only verses? Yeah. No Sanskrit. Maharaja siūlo paskaityti dar porą posmelių. Nes čia kaip tik ir baigėsi, kad kreipėsi į Šivą tokiais žodžiais. Tai dabar įdomu, kokie tie kiti žodžiai. Viešpats Brahma tarė, o viešpati Šiva, žinau, kad esi viso materialaus pasaulio valdovas, kosminio pasaulio tėvas ir motina, o sykiu ir aukščiausiasis Brahmanas, viešpataujantis už kosminio pasaulio ribų. Tiek man žinoma apie tave. Šilos Prabhupados komentaras. Nors viešpats Šiva labai pagarbiai sveikino viešpatį Brahmą, pastarasis žinojo, jog viešpats Šiva yra už jį pranašesnis. Apie viešpatį Šivos didingumą rašome Brahma Samhitoje, kur pasakyta, jog iš prigimties viešpats Višnu ir viešpats Šiva yra tapatus. Ir vis dėlto viešpats Šiva skiriasi nuo viešpaties Višnu. Brahma Samhita paaiškina šį faktą, remdamasi jogurto ir pieno pavyzdžiu. Iš esmės, jogurtas ir pienas yra tapatus, nes jogurtas pagamintas iš pieno. One more? Yeah. Dar vieną posmelį paskaitysim. 43. Mano brangus valdove, įsikūnydamas įvairiais pavydalais, tu kuri kosminį pasaulį, užtikrini jo tvermę ir galų gale sunaikini, kaip voras audžia, saugo ir suvinioja savo voratinklį. Šilos Prabhupados komentaras. Atskirai pažymėtinas posmo žodis Šiva Šakti. Šiva reiškia teikiantis gėrį, o Šakti energiją. Aukščiausiasis viešpats valdo įvairias energijas ir jos visos teikia gėrį. Brahma, Višnu ir Maheshvara yra guna avataros, būtybės įkūnijančios materialias ypatybės. Materialiame pasaulyje guna avataros traktuojamos skirtingai, tačiau jos visos teikia gėrį, nes yra kilusios iš aukščiausiojo gėrio šaltinio. Nors kartais viena guna mums atrodo aukštesnė ar žemesnė už kitą. Neišmanimo guna, tamo guna, laikoma žemiausia, tačiau iš esmės ir jinai nėra blogio šaltinis. Čia tiktų švietimo ir teisėsaugos ministerijų analogija. Abi įstaigos yra valstybinės. Paprastas valstybės pilietis gali neigiamai vertinti teisėsaugos ministeriją, tačiau valstybinių institucijų požiūrių ji nemažiau svarbi už švietimo ministeriją. Todėl valstybė finansuoja abi įstaigas, neišskirdama nė vienos iš jų.
Omagyatamandasya Shurmaditam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Shri Chaitanya Manobishtam Stapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Gadamayam Dadati Swa. It's a little funny to suddenly speak about Shiva instead of Krishna. Truputį juokinga kalbėti apie Šivą vietoj to, kad kalbėtumėm apie Krišną. But as it's mentioned here, that Shiva is a very exalted personality. Bet kaip ir paminėta čia, Šiva yra labai išaukštinta siela. And although we don't worship Shiva directly, still he has many of the qualities, many qualities that are possessed by Krishna. Ir net jeigu mes negarbiname Šivos, jis turi daug savybių, kurias turi Krišna. Krishna has 100% qualities. Krišna turi visas savybės 100%. You know, what are the qualities? All strength, all knowledge, all beauty, all renunciation. Vienas iš savybių yra stiprybė, atsižadėjimas, visas grožis. And what are the others? Kokios All kitos? riches, Visi turtai, all famous, all knowledge. populiarus, viską žinantis. Yes. So Krishna has 100%. Taigi Krišna turi 100% visų And the savybių. Vishnu tattvas, they have 93%. Višnu tatvas turi 93%. Yeah. And Lord Shiva, he has 84%. Lord Shiva turi 84%. And Lord Brahma has 78%. Viešpats Brahma turi 78%. And we living entities, we can also possess up to 78%. Ir mes, įkūnytos sielos, irgi galime turėti iki 70% savybių. So, 84% is good. Taigi 84% yra neblogai. It's very good. Netgi labai gerai. And the example given here is the difference between milk and yogurt. Ir čia mums buvo duotas pavyzdys pieno ir jogurto. Not much. Nedaug. Milk, yogurt. Pienas, jogurtas. Supratot? Yogurt is milk, Jogurtas yra pienas. but it's not milk. Kas yra ne pienas. It's different, Bet visgi skirtingi. but not much different. Bet nelabai daug skirtingi. Yeah. So Lord Shiva is explained many times in the Bhagavatam, in different things that he had performed, which no one else would do. Lord Shiva in the Srimad Bhagavatam, Taigi, Lord Shiva, kaip aprašyta Šrimad he Bhagavatam, performed certain feats which no other person would do. jis irgi atliko kažkokius žaidimus, kurių nieks kitas neatliko. There was the churning of the ocean of milk. Vienas iš tų buvo pieno vandenyno plakimas. Yeah, this is explained in the 8th canto. Tai yra paaiškinta 8 giesmėje.
demigods and the demons they wanted to turn the ocean of milk ultimately to get the nectar of immortality. Tas pienas buvo plakamas tam, kad gauti nemirtingumo tokią galimybę, nektarą. Tai. Yeah. So different things came from the ocean of milk first. Bet skirtingi dalykai išsiskyrė iš to pieno Or from the vandenyno. turning, sorry, from the Iš turning. to plakimo pieno, jo. Yeah, Lakshmi also appeared. She appeared and she needed a consort, so she was looking around at all the different people around, all the demigods and all the powerful men that were there at the time. Lakshmi Devi irgi pasirodė, jinai ieškojo kaip ir palydovų ir daug visokių kitų tokių išaukštintų asmenybių susirinko. And ultimately she chose Vishnu as her consort. Ir ji pasirinko Višnu kaip jos išrinktai. Because everyone else had some defect and she noticed it. Nes visi kiti turėjo kažkokių trūkumų, kuriuos ji pastebėjo. So then at one point there was snakes Ten buvo gyvatės. that were created. Actually, was it the ocean of milk they were created? Ar tai buvo iš to pieno vandenino, kuris sukūrė tas gyvatės, klausė. Anyway, they were created at one point. Nesvarbu, jos visgi buvo sukurtos kažkurio tai momentu. And it must have been during the turning because the whole milk ocean became black with the poison of the snakes. Turėtų būti, kad tikrai taip, kad būtent plakant tą pieną išsiskyrė tos gyvatės, nes tas vandeninas tapo juodu nuo nuodų gyvačių. And Lord Shiva volunteered to take that poison away, so he drank it. Ir viešpats Šiva, jisai taip pasitarnavo, pasiaukojo, pasisiūlė išgerti tuos nuodus. And because he drank that poison, he became like a bluish. Ir todėl, kad jis išgėrė tos nuodus, jis tapo melsvas toks. Anyway, so that was one thing he did. Tai buvo vienas iš dalykų, kuriuos jis padarė. You know, sometimes the followers of Lord Shiva, they want to imitate Lord Shiva. Ir kartais pasiekėjai viešpaties Šivos, jie nori imituoti jį. You know, they want to do the same things as Lord Shiva. Jie nori tokių pačių dalykų kaip ir viešpats Šiva. And of course, you ask them, okay, drink an ocean of poison then. Ir tada galim jiems pasiūlyti išgerti nuodų tokį vandenyną. They cannot do that. Bet jie to negali padaryti. When I was a grihasta and I was doing school presentations, well, they called them Hindu presentations because in the schools in England, they must learn the 5 different religions, and one of those religions is the Hindu religion. Kai aš buvau grihasta, mes darydavome mokyklose programas ir jos vadinasi Hindų programos, nes Jungtinėje karalystėje yra privaloma mokiniams išmokti apie 5 pagrindinės tradicijas, todėl ir vadinu jas Hindų prezentacijos. So sometimes I would be in the school all day and I would take one class and transform it into a temple. Ir kartais aš, kai būdavau mokykloje, darydavau tokį pristatymą ir vieną klasę transformuodavau į šventyklos kambarį. At a shrine and everything there. All the demigods, statues. Turėdavo tokią kaip altorėlį su visokiais demigods, su pusdieviais ir su visokiam kitom skulptūrėlėm, paveikslėliais. See, it was not a Hare Krishna presentation, it was a Hindu presentation. So Tai nebuvo Hare Krishna prezentacija, tai buvo labiau hindų. So I had to do different things. Todėl aš turėjau padaryti skirtingus dalykus. But all my music was Krishna conscious bhajans.
Bet muzika, kurią naudojau, buvo Krishna sąmonės. The incense that I offered personally to Krishna or Prabhupada and Krishna. Smilkalus degindavau pasiūlytus Prabhupadai ir dievybėms. And that would linger out into other classrooms. Tas kvapas pasklisdavo ir į kitas patalpas. The teachers would be in their classroom. Ir mokytojai va taip ateidavo pasiuostyti. And they would say to the children in their class, just 1 minute, I need to find out something. Ir jie sakydavo savo mokiniams klasėse, palaukit sekundę, aš turiu pasižiūrėti. I'll be right back. Tuoj sugrįšiu. So they would be sniffing along the corridor. Where's that coming from? Ir jie uostydavo iš už durų, iš kur tas kvapas ateina. And then they would get to the room where I was. Ir tada pasklido gandai, kad čia aš buvau. And open the door. Ir atidarydavau duris. And they see all the children dressed up with gopi skirts and shawls and boys in waistcoats and turbans. Ir tada tie mokytojai pamatydavo pro atidarytas duris visus persirengusius mokinius su vadočiais, turbanais kažkokiais, taip tradiciškai apsirengusius. And you know, the whole classroom transformed, and they just like, wow. Visa klasė būdavo tiesiog kitas pasaulis ir jie labai nustebdavo. So then they would meet me later on and say, hey, can you come and do the same for us? Ir jie paskui klausdavo po pamokų Maharaj. Klausdavo manęs, ar gali ateiti ir mums padaryti tokią pačią programą? It was a complete, not just religious, but a cultural presentation that they had never seen before. It was very, very appealing to not just children, but all the teachers too. Tai nebuvo tik religinė prezentacija, tai buvo labiau toks kultūrinis pasirodymas, kuris buvo įdomus ir priimtinas ne tik mokiniams, bet ir mokytojams. So I would also dress the children up in the demigod costumes. Aš aprengdavau mokinius ir pusdievių kostiumais. So I would find one boy who looked very powerful, and I would dress him up as Lord Shiva. Surasdavau berniuką, kuris stiprus būdavo ir aprengdavau kaip Shiva. And I would find someone who was very saintly and dress him up as Lord Krishna. Ir surasdavau vieną, kuris atrodydavo šventai ir aprengdavau kaip Krishna. And then a funny boy, he would be Hanuman. Linksmą berniuką aprengdavau kaip Hanumaną. Give him a nice Hanuman mask. Duodavau jam gražią kaukę. Hanuman shorts. Hanumano šortus. And a waistcoat. Ir kažkokį tai and a tail. Megztinį ir uodegą. So we had a lot of fun. Mes turėjom, tai buvo labai linksma tikrai. And one of the things I did was a Shiva dance. Dar vienas iš dalykų buvo, kurį darydavom, tai Šivo šokis. I don't know if I could do it today, but Nežinau, ar galėčiau tai padaryti šiandien, bet it was I had this music which it was a mantra tape, Om Namo Shivaya, Om Namo Shivaya. ir paleisdavau muziką, tokią mantrą, gal net iš kasetės, Om Namo Shivaya. And it started off very slow. Prasidėdavo labai lėtai So he's, something like this. ir jisai šokdavo taip, kaip matot, Very slowly. labai lėtai. And that's what Lord Shiva does when he does his Nataraj. Nataraj is an expansion of Lord Shiva. He does his cosmic dance of destruction. Ir tai yra kaip viešpats Šiva ir pradeda lėtai savo tą kosminį šokį. And he has many arms, Jis turi and daug playing rankų, drums, groja būgneliais and then doing the same dance. ir šoka va štai taip. And it starts off very slowly, Prasideda labai and then lėtai it builds up.
Ir po truputį įsismaginu. That's like, I mean, not possible to imitate. Neįmanoma to pakartoti. But, the kids had fun, Bet tai buvo labai linksma vaikams, especially the boys. ypatingai berniukams. Something, something powerful. Kažkas tokio galingo. Yeah, so I know I remember doing that dance. If I had to do it 5 times, because if there were 5 different classes during the day, I would have to do it 5 times. By the end of the day, I would be exhausted. Aš pamenu, kad kartais tekdavo atlikti tą šokį 5 kartus, nes turėdavau 5 klases, tai dienos pabaigoje būdavau labai pavargęs. Yeah. You want to do it? Jūs norėtumėt taip pabandyti? We got the camera here. Better not. Ai, mes filmuojame, tai gal geriau ne. These blinking cameras, you can't do what you want. Prieš kameras mes negalim elgtis taip, kaip norėtumėm. Okay, then what did he do? He also he was also instrumental in the Ganga coming to this world, because when Vamadeva took his 3 steps, he only took 2 steps, which were promised to him, and he covered the whole universe and pierced the hole through the covering of the universe, and the causal ocean came through that little hole that he pierced through the coverings. Taigi, ką dar viešpačiai, kuris dar prisidėjo? Jis labai irgi yra susijęs su Gangos atėjimu į šį pasaulį. Ir kai Vamanadeva žengė 3 žingsnius, nors jam buvo kažkaip pažadėti tik tai gal 2, bet ar 2 ar 3? Žengė 3, žodžiu. Jo, 2 žengė ir kai žengė 3, tada pramušė ir kažkaip būtent iš tos vietos ir pradėjo tekėti Ganga, taip? Yeah, and that causal ocean water came pouring down through the different areas of the universe. Taigi ir tas vanduo prasisunkė ir užliejo visus kraštus visatas. Ja. Priežasties vandenyno vanduo, taip. And then it was descending onto the Earth planet Tai nusileido ir ant Žemės planetos. with great speed and force. Su dideliu greičiu ir jėga. And again, Lord Shiva, he became the savior of us all, because otherwise, at that force, the earth wouldn't have been able to take such a force, and we would all be destroyed. So he saved us by catching the Ganga water in his matted hair. Ir kai tas vanduo užliejo Žemę, tai buvo taip stipru, kad Žemė nebūtų atlaikiusi. Ir čia viešpats Šiva pasiaukojo ir išsaugojo iš tikrųjų Žemės planetą ir pagavo Gangos vandenį savo plaukais. So he's sitting there on top of the Kailash mountain in this pose, meditative pose, and taking the water from the heavens, from such a force, but he's so powerful that for him it's not so special. Taigi jisai sėdėjo Kailašo kalnuose, meditavo toj meditaciniai pozicijoje ir pagavo tą vandenį, kažkaip surinko į savo plaukus iš dangaus. Ir tai tik todėl, kad jis toks galingas, kad jis tai galėjo padaryti. And from his matted hair it flows very slowly down through the Himalayan mountains. Ir pro jo susivėlusius tuos plaukus vanduo ištekėdavo
ir taip nusileisdavo pro Himalajus kalnus. right across India Ir per visą Indiją pasileido. and out to the Bay of Bengal. Ir iki pat Bengalijos pakrantės. So that's another pastime. Tai čia kitas Šivo žaidimas. Shiva is also one of the Mahajans. Šiva taip pat yra vienas iš Mahadžanų. There's even a sampradaya. One of the 4 sampradayas is the Shiva sampradaya Viena iš 4 sampradajų yra Šivo sampradaya. or Rudra sampradaya. Rudros sampradaya. Yeah. So in this way, Lord Shiva is very instrumental in many ways, and from these different leelas. Taigi tokiu būdu viešpats Šiva yra labai instrumentaliai panaudotas visokiuose tokiuose žaidimuose. One time in Krishna's leela, Lord Shiva wanted to come to Vrindavan and take darshan of Lord Krishna. Ir vieną kartą viešpats Šiva buvo Vrindavane ir norėjo pamatyti Krishną. So he came to Vrindavan and he knocked on the house of Nanda Maharaj, Yasoda. Taigi jis atėjo į Vrindavaną ir pasibeldė į duris motinos Knocked on Jašodos. the door. Tai pasibeldė į duris motinos Mother Jašodos. Yasoda opened the door, Ir mama Jašoda atidarė duris and Lord Shiva standing there with his trident. ir viešpats Šiva stovėjo ten su savo trišakiu. He's got garland of skulls. Jis turėjo girliandą padarytą iš kaukolių. He's got, he's covered in ashes from the crematorium. Jo kūnas buvo padengtas pelenais iš krematoriumo. What else does he have? Ką dar jis turėjo? Something, snakes, yeah, garlands of snakes. Taip, jis turėjo girliandas, gyvačių girliandas. Mother Yasoda looks, what do you want? Ir motina Jašoda atidariusi duris žiūri ir klausia, ko tu nori? Oh, I want to see Lord Krishna. Oh, Aš- no, she didn't say Lord. Yeah, good. I want to see Krishna. Ir jisai sako, aš noriu pamatyti Krishną. No, you cannot, she said. Ir jis sako, ne, tu tai tikrai negalės pamatyti, jo pamatyti. Who do you think you are coming here? Kas tu galvoji toks esi? You will only frighten my Krishna. Tu tik tai išgazdintų mano Krishną. Go away now, go away. Eik iš čia, Go somewhere else. eik kažkur kitur. And the Lord Shiva was, and she closed the door and Lord Shiva was like, wow. Ji uždarė duris ir viešpats Šiva nusivylė. And he went to one of the forests Ir jis nuėjo į vieną iš miškų and he started crying. ir pradėjo verkti. He was very emotionally upset Jis buvo labai emociškai nuliūdęs toks because he could not take darshan of Lord Shiva, my Lord Krishna. Krishna, nes jis negalėjo pamatyti Krishnos. And as he was crying, he was creating a big lake of his tears. Ir kai jis verkė, iš jo ašarų susidarė ežeras. Can we do that? Krishna. Ar mes galėtumėm taip paverkti? We want to take darshan of Krishna, but we got all this illusory energy and past impressions stopping us. Ne, mes norime pamatyti Krishną, bet mūsų sąlygoja visokie praeities What's the difference? iliuzinė energija. Tai What's the difference? koks skirtumas? Mother Yasoda stopping you or the illusory energy stopping you? Koks skirtumas tarp motinos Jašodos sutrukdžiusios Šivai pamatyti Krishną ir iliuzinės energijos, kuri trukdo mums? Lord Shiva didn't say, okay, no problem. Viešpats Šiva nepasakė, ai, nu gerai, nieko tokio. No, he went and cried. Ne, jis nuėjo ir verkė. When we get into trouble, what do?
Ir kai mums kažkokie sunkumai iškyla, ką darome mes tuomet? I tried. Mes sakom, aš pabandžiau. It's not for me. Ai, čia ne man. Well, this is the way, this is the way it has to be. First we serve in separation. Tai iš tikrųjų yra tai, kaip turėtų būti. Iš pradžių mes tarnaujame išsiskyrimo nuotaikoje. So Shiva's crying in separation, Taigi Šiva verkia tokio išsiskyrimo su Krišna. crying so much that he's creating a whole lake. Ir verkia tiek daug, kad netgi ežeras iš tų ašarų susidarė. Yeah. And a little later during the day, Ir vėliau dienos metu Mother Yasoda went to Nanda Maharaj. He was somewhere Ir looking vėliau after the cows. motina Jašoda nuėjo pas Nanda Maharaja. Jisai kažkur prižiūrėjo karves. She told him, Krishna's crying. I can't stop him from crying. Ir jinai pasakė Nanda Maharadžiui, kad Krišna verkia, aš negaliu jo sustabdyti nuo verkimo. I've tried everything I usually try, but it's not working. Aš pabandžiau viską, ką anksčiau darydavau, bet nieks nepadeda, jis taip verkia. So Nanda Maharaj said, well, what did you do today? Ir Nanda Maharadža paklausė, o kas šiandien gal kažkas nutiko, ką tu darei šiandien? Nothing, not same as usual. Nieko ypatingo, viskas taip pačiai kaip visada. Well, was there anything that was different? Ar tikrai nieko kažko tokio keistesnio nebuvo šiandien? Oh, well, there was Shiva came to see Krishna. Ai, tiesa, ten buvo Šiva užėjęs pažiūrėti Krišną, But I wouldn't let him in. bet aš jo neįleidau. Nanda Maharaj said, why not? O Nanda Maharadža sako, kodėl ne? I didn't want him to frighten Krishna. Aš nenorėjau, kad jis išgąsdintų mūsų Krišną. And he explained to her, Lord Shiva is all auspicious. He is all auspicious. Nanda Maharaj explained to her. Yeah. Ir Nanda Maharadžas, jisai paaiškino, kad Šiva yra labai toks auspicious, ypatingas, taip. Yeah. He may look inauspicious Jis gal atrodo taip nelabai kaip. with all his snakes and Su skulls, and savo tam gyvatėm ir tom visom kaukolėm, ashes all over him. pelenais. But he is all auspicious. And he mentions this in Prabhupada's purport. Bet jis labai labai ypatingas ir tai yra paminėta Prabhupados komentare. In fact, we have also in Vrindavan many places where we take darshan of Lord Shiva to ask permission to enter into Vrindavan. He's the protector of the holy dham. Ir iš tikrųjų mes turime Vrindavane labai daug vietų, kur mes meldžiamės viešpačiu Šivai, kad mūsų įleistų į Vrindavaną, nes jisai yra tas, kuris saugo Vrindavaną. So then Nanda Maharaj said, look, you better try to resolve this. Find out where Lord Shiva is. Send some of the gopis to search out where he is. Ir tada Nanda Maharadžas Jašodai patarė, kad tu geriau išspręsk šitą reikalą, pasiūsk kažkokius pasiuntinius surasti Šivą. So there was the gopis going around Vrindavan trying to find Lord Shiva. Ir gopės po Vrindavaną visą ieškojo, kur tas Šiva. And eventually they came to this forest and saw Lord Shiva crying. Ir pagaliau jie viename iš miškų Vrindavaną surado viešpatį Šivą verkiantį. And they called out to him, Shiva, Ir jie kvietė į Šivą. Lord Shiva, Viešpatė Šiva, Krishna wants to see you. Krišna nori tave pamatyti. And he was very happy. Jis labai apsidžiaugė And he followed them back. And ir nusekė paskui gopės. so this is an example of, even Lord Shiva, he's almost non-different than Krishna himself. But he's the best devotee. And even he, of course, Radharani is the best, but Shiva is also a Vaishnava, one of the best Vaishnavas. Taigi čia vienas iš tų pavyzdžių, kad Šiva nėra Krišna, bet jis yra labai
kaip pasakyti, labai artimas, labai geras, labai myli Krišną, labai toks geras patarnautas. Žinoma, Radharani yra pati geriausia, bet čia vis tiek labai brangus Krišnai. So even he has to increase his devotion to Krishna by serving in separation. Tai netgi jis prašė pakelti jo atsidavimą Krišnai, įkvėpti, atsiduoti Krišnai dar labiau, tarnaudamas va tokiam išsiskyrime. So what to speak of us? Ką kalbėti apie mus? If you haven't cried yet, Jeigu nesate dar verkę, cry. verkite. Not yet, though. Not yet. Ai, dar ne dabar. Yeah, but this is something which is not easy for men, especially to do. Tai yra tai, kas nėra labai paprasta, ypatingai vyrams. We don't want to be seen crying. Mes nenorime, kad mus matytų verkiančius. For the Vaishnavis, it's not so difficult. Vaišnavėms tai nėra taip sudėtinga. But for the Prabhus, that's okay. We can go to a forest somewhere and do it. Bet Prabhus, nieko tokio, mes galime nueiti kažkur į mišką ir tai padaryti. Yeah. Okay, when do I stop? Kada turėtumėm pabaigti? 9. You mean I have another half an hour? 8:45. Okay. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna. Anyway, there is a lot of you here. You must have at least one or two questions. Jūs išgirdote labai daug, tai gal jau galėtumėte, kažkas turėtumėte vieną ar du klausimus. Otherwise, if there are no questions, you will have to do the Shiva dance. Nes jeigu neturite klausimų, turėsim šokti Šivo šokį. There, gotcha. Aš jūs pričiupau. If Shiva is responsible for destruction of the universe, so why did he save the earth from catching the water of this ocean? Well, you know, everything has its time, and it wasn't time to destroy. Viskam yra savas laikas, turbūt tuomet nebuvo laikas sunaikinti. And not only that, of course, Ganga Mata wanted to come and purify the world, purify the people of the world. Ir ne tik todėl, viena iš priežasčių yra, kad Ganga norėjo ateiti į šį pasaulį ir apvalyti puolusias sielas. So you can imagine how much, you know, how grateful we should be actually that Lord Shiva did do what he did, so that we can actually purify ourselves when we go bathing in the Ganga. Tai jūs tik pabandykite įsivaizduoti, kokie mes turėtumėm būti dėkingi viešpačiui Šivai, kad jo dėka galime apsivalyti besimaudydami Gangos vandenyse. But at the time of the devastation, it's a whole thing. It's not just a quick thing. This destruction is not quick. Tas sunaikinimas tai nėra toks greitas reikalas. Prabhupada explains it at the end of one of his bhajans. Viename iš dainų viename iš bhajanų Prabhupada paaiškina. That the beginning of the devastation is that the sun becomes 12 times hotter than normal. Kad vienas iš tokių ženklų, naikinimo ženklų yra, kada Saulė tampa 12 kartų karštesnė.
wow, I mean, imagine 12 times more than Pabandykite įsivaizduoti 12 kartų karščiau negu yra. more than midsummer in India. Daugiau negu vidurvasario karštis Indijoje. I remember when I first went to Vrindavan, in my first visit to India, Ir pamenu, kai aš pirmą kartą apsilankiau Vrindavane, mano pats pirmasis vizitas Indijoje. and it was in the middle of summer. Ir tai buvo, it was or it wasn't? It was, yeah. Ir tai buvo vasaros viduryje. This microphone's not good. It's not, can't hear properly. I don't even hear myself. Ar jūs girdite Maharaja? They say that they hear somehow. Ah. So anyway, it was midsummer, Tai buvo vidurvasaris, midday, vidurdienis, and I arrived in Vrindavan. ir aš atvykau į Vrindavaną. And I couldn't see anyone. No one was around. Ir aš nieko nemačiau, jokių žmonių nebuvo aplinkui. Couldn't figure it out. Where is everyone? Ir nesupratau, tai kur visi. Well, I found out later Aš vėliau išsiaiškinau. that only mad dogs and Englishmen walk around midday. And Ir aš išsiaiškinau, kad vidurdienį tik tai kažkokie pakvaišę, pamišę šunys vaikšto. everyone else is inside their house. Visi kiti savo namuose. So can you imagine 12 times hotter than midsummer in India? Tai ar galite įsivaizduoti 12 kartų karščiau negu vidurvasaris Indijoje? And that lasts for a long time, for a long period. And what happens is everything dries up. Ir tai tęsiasi ilgą laiką ir kas atsitinka, viskas išdžiūsta. Everything just dissolves. Viskas tiesiog suyra. Oh. And then after that, for what was it? 1,200 or 12,000. Anyway, then for a long period of time, there's torrents of rain. Ir kas nutinka paskui? Paskui po labai labai ilgam laikui pradeda lyti. Smarkiai lyti. And the whole universe is then inundated with water. Ir tada visa planeta yra visa universe, netgi visata užpilta vandeniu. Yeah, so it's a very powerful material energy taking its toll. Tai yra labai stipri materiali energija, kuri tuo metu veikia. So that's one question. There has to be two questions. Tai buvo vienas klausimas, turi būti dar Or klausimas. free questions. 3 turi būti iš viso klausimai. Mhm. She's asking what is the reason and what is the lesson behind that Krishna was taking from Devaki and even from Mother Yashoda. She's asking. Yes. She's asking in particular because of Devaki's first children, they were killed. So what is the reason behind? What is the lesson that? And then later Krishna was imparted to the other mother's womb. So how does it happen and why and what we can learn from it? Oh, that's a big question. And I've only got 5 minutes to go. O, tai labai didelis klausimas ir aš turiu tik 5 minutės tam atsakyti. I mean, all this is in the Krishna book, Visa tai aprašyta Krišnos knygoje, the birth of Lord Krishna. Gimimas viešpaties Krišnos. So I would suggest you read that chapter. Aš siūlau paskaityti tą skyrių. And Prabhupada explains all those questions you have in that chapter.
Ir Prabhupada ten paaiškina visus tos klausimus iškeltus tame skyriuje. Third question. If no one has any question, I would like to ask. Okay. It was very nice to hear some pastimes between Shiva and Lord Krishna. Is there any more, some interesting pastimes between two of them that you could share with us? Aš paklausiau, kad buvo labai smagu klausyti tą istoriją apie Šivos ir Krišnos susitikimą. Ar nebuvo daugiau tokių istorijų tarp viešpaties Šivos ir Krišnos? This is the nature of Krishna Lila. You hear one pastime, you want to hear another. Tai taip ir gaunasi, kad išgirsti vieną istoriją apie Krišną ir nori klausytis daugiau. You're a greedy Vaishnavi. Jis sako, kad aš good. Why not? O kodėlgi ne? Pastimes between Lord Krishna and Shiva. Žaidimai tarp viešpaties Šivos ir Krišnos. Hmm. Well, there is that fight. Yra viena tokia kova įvykusi. That's a big, nice. It's a chapter in the second part of the Krishna book, where is the story of Banasura. Banasura, he performed great pastimes, austerities to please Lord Shiva. And at some point, Lord Shiva revealed himself to him and asked him what he wanted. Yra dar viena tokia istorija aprašyta antroje dalyje Krišnos knygos, kur Banasura, toks demonas, atliko daug visokių askezių ir to pasekoje Šiva jam pasirodė ir paklausė, ko tu norėtum iš manęs. As it's explained, we read in this chapter, one of the verses, that Shiva is very easily pleased. He can be easily disturbed, but he's also easily pleased. Ir būtent tame skyriuje yra tai paaiškinta, kad Šiva galime taip pat paprastai sutrukdyti, sunervuoti, bet lygiai taip pačiai galime ir patenkinti labai greitai. So he was very quickly pleased with Banasura. What do you want? I give you anything I want. Anything you want. Tai Banasura jį taip ir pamalonino ir Šiva labai greitai jam atsiskleidė ir pasiūlė išpildyti jo norą. Of course, Shiva gets himself into trouble sometimes when he's so lenient and so kind to his disciples. Viešpats Šiva tokiu būdu papuola į nemalonumus per savo tokį malonumą ir tokį prielankumą savo mokiniams. There was one time where he offered the benediction to a disciple that if you touch anyone's head, it will blow into 1,000 pieces. Jis vieną kartą išpildė savo pasiekėjo tokį kaip ir norą, kad jeigu paliesi kažkieno galvą, tai jinai tiesiog į 1000 dalių išsprogs. That's why you shouldn't worship demigods, because they give you whatever you want. Todėl ir neturėtumėte garbinti pusdievių, nes jie duoda tai, ko jūs paprašote. Krishna only gives you what you need. O Krishna duoda tik tai, ko jums reikia. So as soon as he got that benediction that he could touch anyone's head and it would blow into 1,000,000 pieces. Tai kai tik tai jisai gavo tą palaiminimą, kad palietus bet kieno galvą jį išsitaškysi daugelį dalių, he looked at Lord Shiva. Jis pasižiūrėjo į viešpatį Šivą. Are you looking at me? Ar tu žiūri mane, viešpats Šiva sunerimo? Yes, I'm looking at you. Taip, aš žiūriu į tave. I want to touch your head to see if this works. Aš noriu paliesti tavo galvą, kad įsitikinčiau, ar tai tikrai veikia. So Prabhupada said, again become a mouse.
Ir tada jį curse. May you repeat, Maharaj, the sentence? Anyway, it's another story. Is this... Again, become a mouse. So Means this is Lord Shiva cursed him, or... Okay. I'm so sorry. And then ir tada Banasura patapo pele. no, that was another person. This I'm going to talk about Banasura now. Okay, I'm sorry, I got another. This is another story. Tai yra kita istorija, labai atsiprašau. So he awarded Banasura with 1,000 arms. Tai grįžtant prie Banasuros istorijos, Banasura gavo 1000 sparnų. And with those 1,000 arms, Tai yra rankų, atsiprašau, sparnų. he was then looking for someone he could fight with. Ir su to 1000 rankų Banasura dairėsi aplinkui, nes norėjo su kažkuo susikauti. So you can imagine someone approaching you with 1,000 arms and saying, "I want to fight." Galite įsivaizduoti kažką su 1000 rankų, artinantis prie jūsų ir siūlant pasikauti. If you have any intelligence, you'll go running. Jeigu jūs nors truputį intelektualus, tai bėgsit. And that's what everyone did. Ir tai yra tai, ką visi ir padarė. So after a while, Banasura got really frustrated. Ir po kurio laiko Banasura tikrai buvo toks... I have all these arms, but I have no one to fight with. Aš gavau visas šitas rankas, bet nieks su manim nenori kautis. He started, using his arms to beat mountains. Ir jis panaudojo savo rankas ir mušėsi su kalnais. You can imagine you have all this power. You got to use it. So he started beating the mountains. Jūs įsivaizduokite, jeigu turėtumėte tiek jėgos, reikia ją kažkur išnaudoti. Ir jis pradėjo mušti kalnus. And then he came back to Lord Shiva and said, "I'm so frustrated. I have no one to fight with." Ir jis po kurio laiko sugrįžo atgal pas Šivą ir išreiškė savo nepasitenkinimą, kad aš turiu visas šitas rankas, bet neturiu su kuo kautis. And he told him that, "Don't worry, your time is nearly up." Ir Šiva jam pasakė, nesijaudink, tavo laikas suskaičiuotas. Supreme Lord himself will give you a fight and you will lose. Pats viešpats ateis kauti su tavimi. The Supreme Lord himself will come and fight you and you will lose. Ir tu pralaimėsi toje kovoje. Yeah. But he didn't really think about that. Well, I will lose. Oh, better not fight then. Bet jis nepagalvojo, kad jis pralaimės, kad gal geriau nesikauti. Jis kažkaip apie tai visai nepagalvojo. Instead, he became excited. Vietoj to jis labai apsidžiaugė, kad galėsi kažko kautis. Jai! I'm going to have a fight. Aš turėsiu kovą pagaliau. Haribo! So then there was this big fight between Lord Shiva's followers and Vishnu followers. Taigi tuomet įvyko labai didelis mūšis tarp viešpatės Šivos pasekėjų ir viešpatės Višnu pasekėjų. Yeah. And it was massive. It was big fight, not small. Tai buvo labai didelis mūšis. And at one point, Shiva and Krishna had a fight with each other. Ir vienu momentu pats Šiva turėjo mušėsi kartu su Krishna, kovėsi. And they had these powerful weapons. Jie turėjo visus tokius, gal ne visus, bet kažkokius labai stiprius įrankius kautis. Lord Shiva, through his Shivadwar weapon, Viešpats Šiva pasinaudojo savo kažkokiu Šivadvarą ginklu. and Shivadwara, he had 3 heads. Shivadwara weapon manifested into a person with 3 heads and 3 arms. Ir tas ginklas Šivadvara patapo kaip ir žmogumi, kažkokia persona su 3 rankomis. He started destroying everyone. Ir pradėjo visus naikinti. Then there was other weapons. Shiva sent out a weapon that
made everyone freeze to death almost. Buvo ir daugiau tokių įrankių. Vienas iš jų buvo įrankis, kuris sustingdydavo šalčiu žmonės. And Lord Krishna was sending out his weapons, Narayana Dwara, and he counteracted the Shiva Dwara. And then he also counteracted the freezing weapon and made everything hot. And froze the weapon, froze the weapon of Lord Shiva. Viešpats Višnu naudojo What am I saying? Froze? Melted. With heat, melted, yes. Ir viešpats Višnu irgi turėjo savo ginklus, kuriais jisai kaip counteraktino, kaip čia pasakyti. Kaip? Jo, atrėmė, gal toks žodis geresnis, atrėmė viešpaties Šivos tos ginklus ir su tuo Shiva Raj. Koks ten buvo? What was the first weapon of Shiva? Shiva Dwara. Shiva Dvara, tai jisai turėjo Višnu dvarą. Narayana Dwara. Narayana dvarą, su kuriuo atrėmė tą Šivos ginklą. Ir tą šaldantį ginklą atrėmė su karščio ginklu. Anyway, it's a long story, but at one point, what's his name? Banasura, he was losing in the battle, and he ran away in fear. Tai labai ilga istorija, bet kažkurio tai momentu Banasura jau pralaiminėjo tą mūšį ir jis tiesiog pabėgo. Because the commander-in-chief was killed, and so everyone scattered here and there. But then they returned at one point, and then Vishnu, he saw Banasura coming at him with his 1,000 arms. And then Vishnu took his Sudarshan chakra and taigi ir kažkokiu momentu visgi jie sugrįžo, jeigu aš gerai supratau. Ir Krishna pats nužudė Banasurą su Sudarshana čakra, jį nušlavė. And lost all his arms. Ir jis prarado visas savo rankas, Banasura. And then Lord Shiva came before Vishnu and said, "Please don't kill Banasura. He's my disciple, and I'm." Ir viešpat Šiva atėjo pas viešpatį Višnu ir pats pasakė, kad gal geriau nežudyk to Banasuros, jis yra mano pasiekėjas. And Vishnu said, "I was not going to kill him, but I wanted to just relieve the world of his pride of having 1,000 arms." Ir Višnu pasakė, kad aš šiaip nebūčiau jo žudęs, bet aš norėčiau tiesiog išlaisvinti žemę nuo Šivos pasipūtimo. Banasuros pasipūtimo, jo. So anyway, that story is also something you can read in the Krishna book. Tai čia yra viena dar istorija, kurią galite paskaityti Krišnos knygoje. I think it's called The Fight Between Lord Shiva and Lord Krishna. Jeigu neklystu, tai ši istorija vadinasi mūšis tarp viešpaties Šivos ir viešpaties Banasuros ir Šivos. Ir Krishnos. My translator is getting tired. She's translating first time. I'm so sorry. That's okay. You did very well. Thank you. So, Shiva dance. Let's go. Taigi dabar metas Šivo šokiui. Srila Prabhupada ki. Jai. Hare Krishna. Yeah, only me and the microphone.
Om Namo Shivaya. I mean,